jis užriks. Ir šiandien pagaliau įsvajotas, sulauktas ir lauktas labai labai Kerbal Space Program. Tai žodžiu, nežinau labai, jūs apysit ar ne, bet aš pastačiau per tą laiką Mr. Laivą. Iš tikrųjų galiu biškai papasakoti, jeigu kam įdomu, kas kaip norit pasidaryti raketą. Tai į menulį kad nuskris, aš nežinau ar dar jinai vapšia veiks, bet žodžiu, kad į menulį nuskrisit, jums reikės va čia viršui tokio š, su kuriuo nusileisit, pakilsit ir nusileisit žemėje. Tai tam jums reikės 3-4 bakų, vienas va tai va padėtas, o 3 iš šonų ir sujungti su fuel pump, va, kuris tas fuel pump yra va, tarp šitų structures and blablam blablam blablam. Ir va šitas extender fuel duct. Ui. Tada būtinai reikės sparnų, šį patariu, ir RCS fuel. RCS fuel. Jei kas nežinot, kur yra RCS fuel, tai va šitas tas mažas, o šitie va šūdai RCS, aš juos uždėjau visų praktiškai pusių. Tai yra va šitie. Tas RCS tai tiesiog kosmos toks labiau, su juo lengviau vairuoti kosmos. Nu, po to parodys kaip juos įjungti, išjungti. Tai toliau, čia raketa ta. Nu ir toliau dekaplerius ir tridekaplerius. Trys va šitas va. Ir tada dar vieni kokie sparnai. Dvi linijos bakų po 3, tai 6 bakai šiuose. Tada prie jų prijungiu šitas raketas, va šitus solid fuel boosters su radial decoupleriu, kuris yra va šičia. Pamatot? Nu ir tada ant šito dar tridecouplerius ant kiekvieno ir nuo to dar šitų pilna. Dar aš šiaip, nežinau, patariu, bet pasidarykit va šitus. Žodžiu, jums reikia, nu šiaip iš tikrųjų šitai nebūtini, bet aš tiesiog taip užsidėjau dėl viso pikto. Ir jo. Taip, tai ant pirmo steidžio pasileidžia šitie va trys ir apatiniai šitie va, kurių labai daug. Tada nežinau. What the fuck. Ai va, tada šitie nusijama ir pagal viskas jungia tie ir reikia plius. Va, įsijungia tie, baigės tie, nusijama tie, įsijungia šitie, nusijama šitie. Va čia. Ir tada šitas lieka ir va, viso. O galo po to va šičia va nusijama ir iš tikrųjų man reikia kitų kitaip biškį padaryti. Va taip va. Va dabar, nes po to parašiutas gali neišnešti ir įsirėšimį žemę. Taip, tai nežinau, čia mokai iš tikrųjų 5 turėtų būti kosmoso. Ei, kur man, vėl užmiršau tą komentarą, kur parašė. Ai, beje, jei kam įdomu, kas čia per daiktas, tai čia nėra būtina, aš tiesiog daug grožių uždėjau, va. Va šitą, aerodynamic nose cone. Bet dar kol kas nėra žiaurios tokio savo aerodynamiko šitam žaidimu, tai. Ai, o va šitie va šūdai, tai kad neperskaistų variklį. Tie solid fuel boosters. Tai ką maždaug papasako viską per raketą ir skrendam. Saugai, skrendam. Tiesą sakant, net neįsivaizduoju, ar jis pakils, nes jis belekiek sveria. Nu, bet čia belekiek šitų raketų uždėta. Gerai. Ai va, RCS kaip įjungti, tą kur rodžiu. Tai RCS, paspaudi R ir va čia įsijungia toksai žalias. Va dabar spaudinėjo R. Ir va, ir matot, va, kai aš įjungiu R ir kai sukinėjau šonus, tokie šūdai balteina, čia tokie kaip srovė, o kai išjungiu, nebeina. Gerai, tai dabar, kol šiaip, kol atmosferų esat, nu žodžiu, kol dar neįskrido ten į kosmos, tai jie net nereikalingi iš tikrųjų. Nes, nu, trololo. Gerai. 3, 2, 1, lift off. Omgai. Omgai ne. Kas per velnės? Pizdėts.
Žodžiu, per šią seriją mums reikia nusigauti iki mėnulio. Tie, nežinau kaip tai padarysim. Bet. Ir aš nežinau, aš žodžiu padariau labai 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 daug visokių. Tata, žodžiu, apačia yra praktiškai ta pati, aš tiesiog biškį atidėjau apačioj. Kas norit, kas mėgins gal daryti tokią raketą, tai. Nežinau, o dabar taip lietai aš varau. Ir gal įsidėmėsit, pasižiūrėsit. Va. Susistabdysit, pasižiūrėsit, gerai. Čia viskas iš tų pat. Ai, beje. Būtinai, jeigu tokią darysit raketą, tai būtinai va tokiu šu uždėkit. Jie čia yra sutvirtinimas ir jis yra tarp. Ai, va, tarp šito ir antro pei antram peidže. Stacked connection. Konektor. Taip, ai, be perno, Mr. GTA Explorer 2000. Pirk dabar už 99. 90 milijonų dolerių. Ui, biškį audra iš nosies. Nu, žodžiu, kad pačiu. Taip, reikia saugom bilę kiek kartų ir skrendam. Nu, dabar jei nepavyks. Tai nonsens. Beje, dabar jeigu mum pavyks į mėnulį nuskrist, nežinau, parašykit komentarus, ką labiau norit žiūrėt, kaip skrendu į minimas, o jersės nereikia. Kaip skrendu. Pala, davai, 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 davai. Skrenda tiesiai, holy mother of goodness. O, nesitikėjo. Ai, čia dabar aš vieną kartą tik tai testinau ir pakilau į kokius 5 kilus. Dėl va šitų boosterių, nes jie eiktų šiek taip arti va, gali parodyti. Va, beveik įsirėžė. Tai va, tai parašykit komentarus, ką labiau norit žiūrėt, kaip darau lėktuvus. Ar kaip skrendu į minimas, o minimas tai yra. Čia mėnulis, o minimas vapšė dar toliau. Tai aš nežinau, kaip aš ten nuskrisiu, bet. Žodžiu, parašykit komentarus, ką labiau norit. Ar lėktuvas ir ten skraidyti ar panašiai, trololo, ar į minimas. Nes su lėktuvais bus daug feilų ir daug prikolų. Nu, žvengsiu. Nes aš lėktuvo vapšė nemoku beveik daryti. Vos neatleidau to variklio. Va, ai, pastebėjau ir nuo 6 km. Drž, kažkokia nesąmonė vyksta ir vėliau kai raketė susijungia. Nu, kol kas sėkmingai. Ačiū Dievui. Ai, aš gavau. Dabar pirmą seriją padarysiu, kai nusileidžiu į mėnulį, o antrą seriją, kai pakylu ir nusileidžiu žemę. Su Mr. Bill Kerman. O va. Įsijungė tie dabar. Pizdėts. Mažė belekai greitas. Oh my goodness. Oh my damn. O, lėtėja, lėtėja mažėjimas. Lėtėja, nes. Nu, vis tiek mažėja kur ten kiekis, atmosfera ne tokia tanki. Ne, didėk. O, stovi stabiliai. O, didėja, yes. Fu, galvoju, nusileisime. Taip, tai manau, kad čia neapsimoka sukt, nes bus belekai sunku tokią raketą pasukti. Tai galvoju. Nes pirmam, norint patekti į mėnulį, mums reikia padaryti orbitą tokią šiokią tokią aplink Žemę ir ją plėst, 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 kad jinai pasiektų va čia mėnulio orbitą. Tai praeitų biškį, tada tai praeitų. Ir jeigu netyčia praleisi mėnulį, tai jis bent va šitaip varinės tas palido, nu, mūsų raketą, kol į mėnulį pagaliau pasieks. Nu, susidurs su mėnuliu, žodžiu. Taip, tai paskutiniai 3 bakai. Taip, 200 litrų. Va čia yra consumption, tai žodžiu kiek litrų per sekundę išnaudoti. Čia, nu, praktiškai 12 litrų į sekundę. Holy shit. Čia belekiek. O tas yra toks didelis belekai variklis.
man rodos kažkur apie 100 litrų į sekundę išnaudoja. Taip greitai, kad eiktų šikt. O, žiauriai greitai skyla. Na ką, manau, kad verta būtų sukti į šoną. Dabar nekalbu net. Žiauriai intens. Žiūrėjau, labai sunku čia. Oh. Belekai reikia maigyti klavišus visus. SAS tai yra. Jeigu tik biškį nusuksiu iš kart GG, o krep, kilk. Kilk. Yes, gerai. Susisiu, kilk. Kilk. Gali būt, kad biškį bus nepavykusiai, bet... Ne, pašuomiausiu. Gerai. Uj, va. Egzo, pirmą kartą man taip sunkiai. Gerai, palieko vietą net. To vėl nesąmonė. O, paskutiniai tie ir dabar. Gal mušim. Ir po to liks tik tais... Šitas va pagrindinis, visą pagrindinę raketą, su kuria nusileisiu, pakilsiu. Tai šiaip tai jis čia belekiek reikūro, kad išeiti iš žemės atmosferos. O po to praktiškai net nereikia. O dabar tokią raketą tai smagu mėlis valdyti. Tai belekai mažai sveria ir lengva. Tai žinau, kad kai pasiekė maždaug 3 metrų per sekundį greitį, tai kažkur jau arti prie... Mėnulio tos atmosferos. Tai gali būti iš tikrųjų, kad mes su mėnuliu susidūrėsim pačiu pirmu kartu. Tai vėliau kaip pasišokė. A, ir kas nežino kas jeigu šitą žaidžia ir nežino kaip jungti va šitą va mapą, kad rodytų sažinis ten pasaulį. Vėliau pasaulis. Žemės, mėnulis minimas. Mūnulis, atsiprašau. Tai M reikia spausti, M raidę. Šis dalies pas mane tokie kaip tutorialai, gal šitie video. Čia keli žmonės prašė manęs įkelt ir tikrai daug prašė ir aš atsiprašau žiauriai, kad neikėjau Kerbal Space Program. Žinau tikrai, kad daug kas žiūri ir patinka daug kam šitas. Nes tas Minecraftas iš tikrųjų pastebėjau, ką daugelį channelio. Minecraftas, labai daug Minecraftų lietuvių channeliuose. Vien praktiškai. Tai aš noriu kažką kitą išmėginti. Nes nu kas tą patį daryt, ką kiti žmonės. Įdomiau vis kažką savo pasidaryti, nu kažką tą, kad tu pradėjai. Nu, jeigu kas suprato, tai niekas netizuodžiu, nesvarbu. Taip, yes, kaip tik ant mėnulio pataikė. Nesveikai. Gerai. Žodžiu, bet... Ai, galiu pajungti, kaip tolas tam. Mums reikės žiūrį greitai veikti, nes ten tas mėnulio orbitoje mes labai mažai būsime. Kiek mes spėsiu. Tolstamų žemės. Stop. Tiek, pagreitinam. O, puikiai. Nope, nepuikiai. Dabar labai lėtai. Nepasikeis. Gerai. Nu, ir dabar, kai pakliūnat į žemę, į šitą į atmosferą. Ai, ką aš dar nepasakiau. Šūdas. Norint, kad tavo orbita būtų lygi va taip va su mėnulio, tai reikia, kai kyli, suktis 90 laipsnių va čia, va kamponšį čia. Man va čia va turi pasisukti. O po to jau kai pakliūni į mėnulio orbitą, tai išjungia SAS ir minimapį ieško, reikia va tokio žalio š rutuliuko su tokiais skirišimais kažkokiais, tik tais su iksiuko. Žodžiu, kai ant jo užeini ir leidė šitą kurą, nu kad skristum, tai jisai sumažino tavo greitį ir automatiškai tavo orbitą ten va šitas sumažės ir aplink mėnulio apsiai apieis.
tai pamatysit, kaip ateina. Didėja, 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 didėja. Šitą mės kaip ir. Nu, mažėja čia aukštis. Mažėja ir... Tai. Ir... Va, tai susijungs. Pum. Ir va, dabar jau iš tikrųjų galima išjungti. Jo, nusileisim, net neįsivaizduoju kur. Taip. Ai va. Nusileisim... Čia. Bet neįsivaizduoju, kas ten prieveikia. Manos mažiom kraterį. Gerai. Ir kai maždaug priartėjat prie mėnulio koks... Nu va... 300 kilometrų. Ne, bet 300 tai dar nieko. Prie mėnulio eiktų. Visada blogai sakau. Kai va maždaug koksai... Fuck, 100 kilometrų man taip visada užlagina. Žodžiu, kai 100 kilometrų patariu... Ne, iš tikrųjų ir kiem 5 kilometrų užtenka. Tada greitai, greitai, žiauri, greitai užeina ant šito. Ir varot kiek kaina. Iš tikrųjų, kurios tai baigsis. Ant to žalio suiksiuko. Reik sumažinti greitį ir iš tikrųjų galima. Kai G paspaudė, išeina šitos kojos, ant kurių nusileis. Taip. Iškinai gerai, reikia pataisyti. Ir reikia mėginti padaryti, kad va šitas... Oh, fuck! Mes jau kylam. Reikia iš tikrųjų padaryti, kad šitas iksiukas, va tas su... Apvalus. Nu, žodžiu, apvalom šūdę. Nesvarbu. Iksiukas, kad būtų ant šito taško, lygi, lygi į viršų. Nes po to ten žodžiu, varai skersai į mėnulio, reikia nusileisti. Kažkada mėginau ir belekai teškiausi. Variklius nukrito ir pizdėtas. Dabar amžinybę liauksim, kol vėl leisimės. Galbūt stabdyt. Sustabdėm. Taip. Reguliuojam, kad tas būtų lygiai ten, kur reikia mus. Top. Ai va, dabar galite RCS įsijungti su R raide. Čia, tiesiog taip. Kirp. Stop. Dabar galima iš tikrųjų leistis iki kokių... Kaip toksai, jeigu greitis. Leistis iki 5 km ir tada lėtinius. Arba gal ir 6 užteks. Žodžiu, kai pradeda matyti su tokie va taškiukai, jau galima pabiški lėtinti. Nors nebendrai nuo kokių... Ai, va, automatiškai. Tai jo, tai jeigu 4-5 km aukštį toksai greitis nedidelis, tai net neapsimoka, nebent galima palyginti, kad šitas būtų lygiai. Kad neskrist skersai. Nu, jeigu čia man pavyks dabar nusileisti, tai holy penis. Žiauri gerai. Tu. O kol kas belekai, bilas, belekai, ta. What the fuck is ten? Wow, aš jokių net modų neįsirašęs. Gerai, galima lėtinti. Iš tikrųjų, galima ten nuskrist. A, fuck, bet man neužteks degalų. Bitch. Nejaučiu, net neužteks degalų. Iš kurių aš ten galiu nueiti? Man net neužteks degalų pakilti. Pinės. Žodžiu, jeigu jaučiu, man neužteks degalų pakilti, tai iš tą misiją tiek tos, jeigu būna, nusileiskime nulį ir viskas. Jo. Matyt, ne, aš per daug turbūt išleidu biškį, kai kilau nuo žemės. What the fucking penis is that? Kažin, kaip toli esai.
Aš galėčiau su šitu bilu nueiti. Kodėlgi ne? Kai nusileisim. Jo. Teidžiamas, išjungiam šitą. Kur aš per daug biškį degalų išleidau. Ulele, tas toloka bus. Jeigu mes kilometro aukštį. Na ir tik tiek matom. Taip. Bet labai labai targi. Fuck, čia kalno maros viršūnė kažkokia. A ne, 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 gerai, reikia. Dabar palaikyti tokį greitį. Viskas bus gerai. Labai šonu skrendam. Oh fuck. Ne, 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 ne. O oh, fuck. Eik tu ši, kaip čia manęs įsaka nusileisti. Niekada dar taip nebuvo. Jo, čia tai problema. Ne, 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 prašau. Stupid. Šau nenukresk. Jėra. Gerai, man ros dabar tas daiktas kažkoks tai. Čia va. Nu ką, einam žiūrėt. Adventure. O, pff, nukritau. Žodžiu, kol čia aš eisiu, bus labai nuobodu. Žodžiu, holy is dead. Įvyko toks fail. Nu, nors pamatėt, kaip nusileido į menulį. Bet, žodžiu, vyko taip. F9, kai paspaudi, tau užlaudina save ant žaidimo. Ant šito. Ir aš buvau saugęs čia. Ir reiškia, kad mes nepamatysim to daikto. Tai žodžiu, tiek to baigim šitą seriją čia. Tai labai ačiū, kad žiūrėjote. Ir jeigu patiko, varšykite ar apščio patinka ta nauja intro muzikėlė. Ar Anna buvo geresnė ta tiu. Pažiūrėkit jo, į ką. Tai pasakykit, kuri geresnė, kuri bus geresnė, ta ar mes visada. Po to dar parašykit komentaruose, ar man kitoj serijų lėktuvus daryt, ar skristi minimas. Tai... Čia va tie du dalykai, tai jo, tai dar ką tačiu, kad žiūrėjote, laukite šitų toliau Kerbal Space serijų, laukite tekito su manim Georgo, bei Hackslash One, suprama. Tai laukite, kur bus tai mūsų darbos, ačiū žiūrėti dar kartą ir...